Taip, LKL pusfinalis. Kauno Žalgiris, Panevėžio Lietkabelis iš aikštelės šeimininkų perspektyvos, aišku, Lietkabelis Žalgiris ir ketvirtosios rungtynės. Po dviejų iš eilės Lietkabelio pergalių šviečia dar vienai užtvarai Nybau. Latvijas į baudos aikštelę paleido, jį panajotis Kalaizakis, du taškai. Šio potencialo turi, ir aišku, galima iškirti jo gynybą prieš Lietkavičių šioje serijoje. Ulanas iniciatyvos, matyt, toks ir Kazio Maksvyčio nurodymas. O, ir kiek daug kartų šių pasėjų matė. Kamulį Žemaičių, šis Radničevičių, Jorelikui numestas kamulys iki paskutinės sekundės. Labai tiksliai ataka. 0-8. Dabar jau lygi kova, Berzinis. O, jojoj, kaip prasopo Lukas. Trečioji Lietkabelis. Lovernas, kokios kylės, kokios erdvės. Berzinis, Jankūnas prišoka prie jo, bet aišku, nespėja taip greitai. Ir Jankūnas. Milanovas ketvirtų numerį žaidžia ant Tūslo ir išmaudo Gediminą Oreliką. Turbūt keistis gintis ant tritaškio. Kristupas Žemaitis. Iš to transliacijų, Jonai, kaip suprantu, komentavimas pačiam jau pradėjo patikti. Tikrai. Pirmas kartas man, bet... Oreliko nugaras žaidimą prieš Lukošiūną. Ir kaip aikštelę mato Orelikas. Koks perdavimas. Lietkabelio tritaškių pataikymas yra puikus 8-15. Lovernas, na ir čia jau be variantų. Orelikui neatėjo pagalbos. Orelikas, Gagičius ir Kalaizakis. Taip, bus įdomu pažiūrėti to epizodo pakartojimą. Ulanovas 3 taškai. Ne, užmynė. O per treniruotės rinktinės stovyklose žaisti prieš Luką, tai visą laiką norėdavau, kad jis mano komandoj būtų. Aš įsivaizduoju, Kalaizakis vienas įveikti Žalgirį. Kol kas jiems gerai sekasi. Kaip kamuoliu dalinasi šeimininkai. Turbūt. 4 sekundės. Kevanu pašokino Maldūną, pelno 2 taškus. Žalgiris žaidžia super aikštelėje. Radičevičių. Wow. Jo, galbūt rizikuoji atkovotus kamuolius, bet nori grįžti į gynybą. Luko Lekavičius, 13 taškų pranašumą, kai per pirmą kelį pelnė 17, per antrą 15, na tai per trečią 25. Maldūnas aikštelė ir Žalgiris ieškos Laverno, nes Lavernui lengviau prieš Maldūną, štai net kaip lengva. Radičevičius sugrįš į aikštelę. Giedraitis ilgai laikosi ore, atakuoja Janis Trejus, bet kokybiškai neduoda. Kalaizakis, Radičevičius, šis laisvas iš toli. Šiandien eliminuojamas Žalgiris ir kova su Rytu bus didžiajame finale dėl čempionų titulo. Wow, koks sezonas! Wow, tikrai taip.